Mugėje Lietuvai atstovavo per 30 dailininkų iliustruotojų. Vienas jų – Lenkijoje gyvenantis Stasys Eidrigevičius. Dailininko teigimo, jam gyvenančiam ne Lietuvoje ypač svarbus toks dalyvavimas. Kaip ir šį savaitgalį po beveik 20 metų pertraukos, Vilniuje rengiama retrospektyvinė jo kūrybos paroda. Dailininkas Stasį Eidrigevičių Bolonijos vaikų knygų mugėje galima buvo išvysti nuolat bepaišantį savo bloknotėlyje. Jame nuo dailininko jis fiksuoja viską. Ir ką mato jo akis, ir ką sukuria vaizduoti. Čia gražiausias. Va, kur sakai, ties batai. Dailininkas sako, keliaudamas nuolat piešia. Su savimi vežasi 14 pieštukų ir tokių eskizų knygelių jau turintis daugiau nei 300. Kartais jas peržiūrint kyla naujų idėjų, o ateityje jis galvoja iš eskizų knygelių parengti parodą. Yra kažkartais tokia laisva minutė, o kartais laisva valanda. Kartais, kai nebūtų tokia nuobodi, ilga, pradedu paišyti, netgi kalbant su žmonėm. Išsijungiu, išpašnekėsiu ir negirdžiu kartais, ką žmonės kalba iš vis. O piešimas tai tave kažkaip perneša tą kitą pasaulį, į kitą kažkokią tai planetą, kur ateina mintis, idėjos, naujiem paveikslam. Bolonijos vaikų knygų mugėje galima buvo pastebėti ne vieną Eidrigevičių eskizuojant. Savo piešinius rodė ir dailininkas Mikalojus Vilutis. A tu portretų nepaišy parodyti? Portretų. Paišiu portretą. Bolonijoje iliustrariumo parodoje buvo eksponuojamos Eidrigevičiaus iliustracijos knygai Laumių pasakos. Jis taigi ilgai ieškoja sąryšio tarp teksto ir popieriaus faktūros, kol rado tinkamą teksto paprastumą atskleisti. Šitie darbai tapyti ant tokio juodo popieriaus, kurio yra dengiami stogai. Ašgi labai toks žmogus mylintis stogus ir tapimas buvo tas ieškojimas didžiulio paprastumo. Šį savaitgalį Vilniuje Nacionalinėje dailės galerijoje bus atidaryta retrospektyvinė Eidrigevičiaus paroda Veidas ant kaukės. Joje bus eksponuojami ir senesni dailininko darbai ir nauji dar niekada Lietuvoje nematyti. Su tokiu plačiu savo kūrybos pristatymu Eidrigevičius į Vilnių grįžta po beveik 20 metų.